Labą dieną, Gintarai. Dar kartą sveikinamės, malonu matyti. Ir šiandien šnekame apie devyniukę pikų. Jo, taip labai linksmai pradėjai apie vieną iš rimčiausių kortų, mirties kortų. Man net nepadoru tavęs klausyti, o kai pamačiau dar tavo iliustraciją, dvi pusnogės mergaitės, vieną iš kabareto, kitą pakėlusi savo sijoną, tai pagalvo, kas čia mano rintukui atsitiko. Ko taip linksmai žiūri į mirtį, reiškia. O aš kaip tik norėjau pagąsdinti. Parodykit. O pavyzdžiui, tokia dama. Pavyzdžiui, va, tokia dama. Kaip to patinka? Kaukolinės. Jo. Pavyzdžiui, dar tokia dama yra. Čia ne dama, čia jau iš Biblijos citata. Mirties nugalėjimas. Pavyzdžiui, tokia yra iliustracija. Kaip matai, nu, galima aišku mirti ir tokią pavaizduoti, šie skonio reikalas. Žmonės nesupras, apie ką mes čia kalbam. Ko nesupras? Ko čia galima nesuprast? Nu, kur mirtis ir grožis? Gražus kūnai. Nu va. Gražu? Nu, man tai labai gražu. Ir vyrams bus labai gražu. Nu, tai va, tai čia specialiai vyrams laida bus, ne? Pavyzdžiui. Iš tikrųjų, kodėl aš taip tokius keistus paveiksliukus rodau? Todėl, kad senoviniai numerologijai apsiribuodavo dviem skaičiais. Va, šiandien mes gyvename pagal oficialų kalendorių Pikutūzo dieną. Viena iš mirties kortų, antroji mirties kortą yra devintukas pikų. Jos tarpusavį turi labai daug bendro. Kodėl? Todėl, kad tiek gimimas, tiek mirtis, jos yra susiję. Netgi ta pati devyniukė pikų kartais reiškiasi keliais lygmenimis. Jinai užbaigia kažkokį etapą, veiklą, pažintį, reiškinį. Kažkas padaryta, kažkas pasibaigė, kažkas jau išsikvėpė, išsisėmė. Ir laikas pereiti prie naujo gyvenimo puslapio, prie naujos veiklos, gimimo. Bet tol, kol nepabaigta su ankstesnė istorija, su praeitim, su kažkokia veikla ir taip toliau, tol tas niekas naujo... Kas nemiršta, tas negimsta. Taip. Todėl šitas dvigubumas kortos, kaip ir visų kitų kortų. Na va, pavyzdžiui. Eina lygiai grečiai. Eina lygiai grečiai ir svarbu nesusipainioti, kur iš tikrųjų devyna kėpikų yra mirtis, o kur yra nauja pradžia? Sugebėjimas išgyventi bet kokiom aplinkybėm. Jeigu mes peržiūrėtume su tavim, sakysim, pačius garsiausius žmonės, kurie yra gimę, pavardink datas. Kovo pirmą. Vasario antrą ir sausio penktą. Vasario trečią. Vasario trečią, taip. Jo, ir jeigu peržiūrėtume iš eilės tas korteles, tada ir vadovautumės tik tai pagrindinė matrica, kuri yra rašyta į šitą kortelę. Tai nelabai būtų žmonėms aišku, ko čia skiriasi tom trim skirtingom datom gimę žmonės. O jeigu peržiūrėtume biografijas, labai greit pamatytume, ko jos skiriasi. Tu bent jau žinai informaciją, šitas tris skirtingas datas valdo tris skirtingos kortus. Ir tos valdančios kortos rodo tuos skirtingus lygmenius, kaip reikšė šitą kortelį.
vienas dalykas. Ir antras dalykas, ko nežino mūsų žiūrovai, bet mes priminsime, kad kiekviena kortelė turi dar paslėptas dvi karmines korteles. Viena iš mirties kortelių, karminių kortelių, yra pikų šešiukė. Likimas, pats likimas. Tai kada nagrinėjame biografijas, pavyzdžiui, ar Gleno Millerio, ar Dalios Grybauskaitės, arba paties garsiausio, arba vieno garsiausio pasaulio italo rašytojo, Umberto Eco, buvo toks filmas ir knyga Rožės vardas, gal esi girdėjusi. Tai visai nenuostabu, kad žmonės gimė lygiai su ta pačia kortele, bet skirtingomis datomis, tai yra turintys skirtingą valdančią kortą, jie ir savo gyvenime nuveikė labai nepanašius darbus. Labai skirtingi gyvenimai susiklostė. Jo, dabar kuo įdomi man pačiam šitą kortelę ir viliuosi, kad jinai turbūt bus įdomi ir kitiems žmonėm. Tai pirmiausia tuo, kad kokia turi būti mirties sandara. Mes su tavim žinome, reiškia, kad kiekviena kortelė savo turi vidinę sandarą. Tai pamatome, kad mėnulis stovi devyni iki būgnų. Gal pamenė, praeitoje laidoje aš sakiau, kad kada mes šnekam apie dvasingumą, dvasingumą reikia patikslinti tą patį žodį, šiai ką jis reiškia. Dvasingumas tai yra tai, kas absoliučiai priešiška ir priešinga mūsų materialiam gyvenimui, mūsų materialaus gyvenimo laimės, džiaugsmo supratimui. Tie, kurie mano, kad jie yra labai dvasingi, principai jie turi būti jau mirę. Aš mirti tą patį nusų dvasingumu. Čia mėnulis stovi devynių iki būgnų. Tai yra, įrodo, kad toks žmogus, tokia asmenybė, devynių kėpikų, jinai jau savo prigimtį turi atsisakyti materialaus pasaulio. Jei neturėtų rūpėti jokios materialinės vertybės, niekas, kas susijęs su mūsų supratimu, gražių, gerų, komfortabilių gyvenimų, prabangių gyvenimų ir taip toliau. Tačiau mes žinom, kad devynių kėbūgnų irgi yra sukta gudri kortelė. Ji ne tik rodo atsisakymą nuo materialaus gyvenimo, ji rodo, kad krypti investicijos, į ką žmogus devynių kėbūgnų taip pat rodo kaip investicija, bet ne piniginė investicija. O žmogus savo asmenybę, savo talentus, savo gabumus saukoja, pašvenčia kažkam. Pavyzdžiui, Umbertas Eco visą savo gyvenimą pašventi tyrinėjimui ezoterikos, alchemijos, senųjų raštų, raidžių tekstų ir taip toliau, ir taip toliau. Iš pašventė save kultūrai ir vadovavosi tyrinėdamas tą kultūrą semiotiką, mokslo apie ženklus. Todėl jis tokius stulbinančius romanus rašė, tokios keistos jo buvo išvados ir ne bet kuriam skaitytojui pajėgus suprasti jo kai kuriuos tekstus. Glenas Milleris, pats pagal profesiją, lakūnas rodos, jis buvo nepaprasto grožio džiazo muzikantas, kūrėjas, kompozitorius. Apskritai Gleno Millerio mėnesienos sonata, tai viena iš tų muzikų, kurio aš nuolatos klausau, mane paprasčiausia ramina. Toliau vėl prasideda mistika. Žiūrėk, Merkurijos pozicijoje devyna kėpikų turi dviejų kėširdžių, mylėjimosi kortą, ypatingos artumos kortą. Aš kada nagrinėjau šitą matricą, aš pagalvoju, nu taip, juk ezoterikai sako, kaip gyvenimas, kuris stovi dešinėje ir ateitis, taip ir mirtis, kuris stovi mūsų kairėje, jie yra be galo arti. Lygiai taip pat arti yra meilė ir neapykanta, lygiai taip pat arti
mirtis ir gyvenimas. Ir riba tarp jų yra praktiškai nepastebima. Štai ta dviejų kieširdžių šiaip jau žmogaus gyvenime lemia ką. Kad tokie žmonės bus labai populiarūs, bus mylimi. Labai priimtini kitiems. Turi daug žavesio, charizmos. Ir beveik visus juos, žiūrint net į jų portretus, mes matome kažką, kas turėtų traukti žmonės. Žinoma, devyniukės pykų yra, kaip vėliau paaiškėja, be galo savanaudiškos kortos. Be galo šalta kraujas, ciniškos kortos. Ir jos gali puikiai suvaidinti artumą, tą meilumą, tą žavesį ir taip toliau, ir taip toliau. Dažniausiai jos taip ir daro. Jos šneka apie meilę vaikams, meilę tautoms, žmonių grupėms, o viduje jos absoliučiai šaltos tų žmonių atžvilgių. Tai vėlgi priklauso nuo to, kokia viena iš kortelių suveiks. Veneroje, va čia pas mane schemų yra klaida, ten ne būgnų karalius toliau, o širdžių karalius. Kada suaugs, kada tie žmonės pasiekia savo brandą, jie iš tikrųjų moka valdyti kitų žmonių emocijas. Jie labai lengvai prieina prie žmogaus tik todėl, kad jie patys moka susivaldyti. Bet jų siekiamybė, jų didžioji gyvenimo pagunda yra pinigai, būgnų karalius. O kaip tu žinai, būgnų karalius yra absoliučiai be sentimentų, absoliučiai be gailėšio. Žmogus, kuris yra puikus aktorius, bet tikrai jo širdyje nėra net lašelio gailėšio tiems, kuriuos jis apiplėšia, apgauna, išnaudoja ir taip toliau. Nes jam rūpi pelnas. Jis ir nemąsto. Be emocijų. Jisai ir nemąsto iš tų humanistinėms savokom ir idėjom. Taip pat, kas yra labai apgaulinga iš toj korteliai, Jupiterio sferų yra šešių kieširdžių. Žmogus atrodo nepaprastai priimtinas daugelį žmonių. Daugelį žmonių jis atrodo toks pats, kaip ir jis. Lygiai taip pat lengvai prieinamas, suprantantis kitus, su juo galima lengvai užvesti bet kokią kalbą, jis neva savęs neaukština ir taip toliau. Tai yra irgi netiesa. Tai irgi yra labai apgaulinga korta. Jie toli gražu nėra paprasti. Čia jiems yra bet kuris žmogus prieinamas. Čia jie gali bet ką apgauti, išdurti, pavaizduoti ir taip toliau, ir taip toliau. Gerai, tai čia, o kas gero tada? Jie privalo būti sąžiningi ir dosnus, ar ne? Jie turėtų tokiais būti. Bet kadangi, kodėl aš kalbu apie šitą kortelę kaip mirties kortelę? Tu man tiesiog atsakyk, reiškia, ar galime pavadinti ir kokiose situacijose galim pavadinti, kad mirtis yra gailestinga? Taip, nes jinai duoda šansą vėl atgimti. Nežinau, ar duoda šansą. Čia užklausėt manęs. Aš tiesiog užklausiu tavęs paprasto klausimą. Gailestinga, Tu žinai, gyvenime tokiu atveju, kada mes galim pasakyti, kad mirtis yra gailestinga. Tai. Kada ilgai žmogus serga, kada kankinas. Kada senatvė, jinai duoda šansą vėl gimti. Nutraukia kančias senatvės. Gintarai, čia jau užklausėt. Gerai viskas. Paaiškinkit jūs, kaip suprantat. Tu teisingai pasakėt, tik tau visą laiką ėmė juokas, nes tu nei kiek nekinti. Ką, aš nei kiek? Tu turbūt nesupranti, kas yra kančia. Ir kančia tokia didelė, kad, reiškia, mirties atėjimas, jos pasirodymas yra kaip išsigelbėjimas žmogui. Kaip didžiausia sėkmė. Aš šitą suprantu.
devyniukės pikų savo jaunystėje per tą artumo kortą dviejų kišenių. Jos iš pradžių ateina į pasaulį kaip pakankamai naivius, atvirus ir geranoris. Ir ta dviejų kišenių jos pačius suklaidina. Kiek aš esu tyrinėjęs atstovų, kurie turi šitą simbolį, praktiškai visuomet pasitvirtina, kad ankstyvoji jaunystėje tokie žmonės patiria labai daug traumų. Moterys yra prievartaujamos, patiria avarijas, ir žmonės labai skaudžiai gali pasityčiot, apgauti, pažeminti ir taip toliau. Taip toliau. Ir ne tik morališkai, bet būtent fiziškai. Tai iššaukia dviejų kieširdžių? Taip. Tai vienas dalykas, kadangi tai artumo, intimumo korta, tai iš karto pasako, kad tai ne šiaip savo žodžių įžydžio žmogų, o pataikė į pačią jautriausią fizinę vietą. Ir vėliau šitos asmenybės, apmastydamos savo gyvenimo kelią, jos nustoja pasitikėti kitais, tą dviejų kiširdžių nustumiamą į patį tolimiausią stalčių. Ir netgi vengia rodyti savo jausmų, netgi jeigu įsimylė, stengiasi neparodyti niekaip šito jausmo ir elgiasi kaip tik atvirkščiai, norėdamas atstumti tą mylintį žmogų, kodėl, todėl, kad jos bijo, jos jau yra patyrę traumas. Ir pats žmogus virsta be galo cinišku, savanaudžiu ir egoistu. Ir susidūrus su devyniu kepiku, čia yra didžiausia mislė. Ar tas žmogus yra negailestingas, žiaurus, ciniškas ir šaltas kaip mirtis, ar vis dėlto jisai save pašvenčia paukoti pasauliui? Padaryti kažką itin gero. Tai, kad jis svajoja arba jis pats savo įsivaizduoja, kad jis yra geradarys, tai yra vienas iš save apgaulės būdų. Neptūnė stovi širdžių berniukas ir pats žmogus, jis pats savo manosi, kad tai, ką jis daro, o devyniukės pikų dažnai daro itin blogus dalykus, jis daro gerus darbus. Jis pats jam pačiam taip atrodo, taip vaidenasi. Pati geriausia savybė yra jų likime. Plutone stovi aštuoniukė kryžių. Šito simbolio atstovai turi labai aišku protą. Turėtų būti geri šachmatininkai, turėtų būti geri intrigantai, lengvai praskaičiuoti kitų žmonių elgesį, žingsnius, sumanimus. Šiaip gana baisi kortelė. Bet jie turi jėgos, susidūrę su sunkumais, pasinaudoja savo sumanumu ir optimizmu kažkaip. Patys dėl savęs taip, bet aš įsitikinęs, kad tokio žmogaus aš greičiausiai neleisčiau valdyti valstybių ir tautų. Jeigu tik tai būtų mano galioje. Aš supratau, ką jūs lenkėt. Jo, nes jeigu tik tokia kortelė pradeda vadovauti tautai, tai yra geriausias ženklas, kad ta tauta jau principė miršta, jau jinai yra mirusi. Taigi ar mūsų Lietuva turėjo valdytoją šios kortelės? Tai žinoma, kas pasižiūrės kovo pirmąją gimusių sąrašą, labai lengvai atras. Pasakykit. Tai ir nesunku, bet kuriam žmogui eiti į Wikipediją ir pažiūrėti. Surasti tikrai tą žmogų. Kovo pirmą dieną, koks ten vadovas arba vadovė gimusi ir supras, kad tas periodas buvo lietuvių tautos pabaigos slengstis. Taip. Kas bus toliau, jau niekam nebeįdomu. Tiems patiems lietuviams jau nebeįdomu.
Ir. O mes, tiesa, mes Marso dar neaptarėm, karalius būgnų. Aš šitos dvi kortos, Marso būgnų karalius Ir kosminis atlygis būgnų šešiukė, rodo, kad šitie žmonės yra absoliutus materialistai. Absoliutus. Vaizduotėje jie turi Kristaus kortą. Tai savo vaizduotėje, sakau, jiems patiems gali atrodyti, kad tai, ką jie daro su kitais, turi atnešti kitiems didelę laimę, džiaugsmą ir taip toliau. Čia jiems patiems tai atrodo. Bet iš tikrųjų jie patys savo siekia didelių turtų, didelės prabangos ir tai, ką jie daro iš principo tik tai savo. Nu va. Vienas dalykas, antras dalykas, kada jie iš ko nors reikalauja iš kitų žmonių, jie yra kaip mūsų viena buvusi prezidentė, ką tik minėta, reiškia, trepsiukė, ketveriukė kryžių. Jinai gali trepsėti prieš bet kokį vyrą, prieš bet kokią moterį, reiškia, nu, kaip kaimo bobelė, reiškia, tripti kojelę ir reikalauti, kad ten visi kareiviai sirikiavę, reiškia, ramiai stovėtų, ar ministrai, ar vyrai apskritai, ar jų įsivaizduoja pati apie save, reiškia, esanti kažkas. Iš tikrųjų, nu kas į ten es, kas į ten yra iš tikrųjų savo esmėje, nu tai aš kaip ir parodžiau, aš kaip ir parodžiau. Dar kartą pakartosiu tą paveiksliuką. Va. Man gražiausiai išreiškia šitos kortelės esmę šitas paveiksliukas. Nu ir dar šitas. Šitas paveiksliukas jis rodo ir tikrąją esmę vidų ir išorę. Išoriškai tai galėtų, jos demonstruoja meilę, nuoširdumą, globą vaikams ir taip toliau. Bet jų esmė yra tai, kas yra jų esmė. Tai yra mirtis. Tai yra pabaiga. Tai yra finalas. Finalinis akordas. Tai labai gražiai parodyta. Išoriai meilė, širdelė, ryškiai siuvinėta, akutis papuoštos, rožytėm papuošta, karūna uždėta. O vidus, žinoma, paprastai tariant, labai labai paprastas, elementarus ir suvokimas. Vidus yra šitas. Tuoj parodysiu. Dabar, kokia problema su šitom kortelėm arba su šitom asmenybėm? Problema matyti yra ta, kad devynių kipikų rimtai yra be galo galinga kort, turinti nepaprastai didelį jėgą. Sažiningai šnekant, visos kortelės žemesnės rangų už ją neturėtų bandyti su ją lenktyniauti. Na tai suvokia mane sveiku protu. Nei vienas gyvas, normalus, jautrus žmogus neatlaikytų tokio spaudimo. Neturėtų eiti rungtynių su mirtimi. Kokia simpatiška ar nesimpatiška atrodo. Nu, tai tiesiog netelpa į sveiką protą. Vienas dalykas. Antras dalykas, aš tą esu patyręs pat savo gyvenimą. Buvo pabandęs bendrauti, lenktyniauti, tiesiog bendrauti su kortelėmis, vyresnėmis su save, aš esu septynių kepikų, tai tas bendravimas man pačiam baigėsi nusivylimu ir pripažinimu fiasko. Nes šitos kortelės, turėdamo širdžių karalių viduje, jos moka apžavėti. O iš tikrųjų pačios nejausti jokių jausmų. Tai yra, kada tu bendrauji su tokia asmenybė, tu nesivil, kad bus atsižvelgta į tavo jausmus. Nuoširdžius, gražius, pasitikėjimą ir taip toliau. Joms
tai yra tas pats. Pasitikė tu jomis, nepasitikė, nuoširdus ar nesi nuoširdus. Nes tas būgnų karalius, tas absoliučiai tiesmukiškas siekimas savo naudos, pralenkė visas kitas savybės, absoliučiai. Bet užtat, kadangi atlygį pas jos stovi būgnų šešiukė karminiai pinigai, dažnai šitoms asmenybėms sugrįžta tai, ką jie darė praeitie. Jos visą gyvenimą šito bijo. Vienas dalykas. Ir antras dalykas. Labai aiški materialinių vertybių, labai aiškus materialinių vertybių siekimas atima iš jų laimę džiaugtis meilė, džiaugtis gyvenimu. Jos iš tikrųjų pagal dviejų kieširdžių turėtų būti be galo mylinčios asmenybės. Kaip tik va, šitas rytis išjungiama iš jų gyvenimo. Netgi ir karalius širdžių Veneroje. Taip, ir išjungiama iš gyvenimo ir iš šitos asmenybės moka susivaldyti, besiremdama šito širdžių karalium, susivaldyti ir neparodyti savo jausmų, arba netgi specialiai slėpti juos. Arba elgtis netgi atvirkščiai, atstumti tuos, kurie iš tikrųjų šitų žmonės gali mylėti ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Be galo sudėtinga asmenybė. Be galo. Iš vienos pusės tai yra prostitutė. Iš kitos pusės tai yra valdovė. Dar iš kitos pusės tai galėtų būti žmogus, kuris iš tikrųjų padėtų kitiems kažką nuveikti labai svarbaus, gero tautai, šeimai, žmonijai. Bet jos taip nesielgia. Jos pribaigė tuos, kurie yra silpnesni už juos. Jos pabaigė, jos uždaro bylą. Galbūt čia prasme ir yra mirtis gailestinga, nes jinai sutrumpina kančios kelią tiems, kurie jau nebegali, nenori arba neturi jėgų gyventi. Tai mūsų varganai tautelė, reiškia, anspaudą padėjo dama, to pasakydama, kad viskas šitos tautos jau nebėra ir ji niekada jau nebeprisikels. Po jos vadovavimo man jau nebeįdomu, kas dedasi čia, šitoj žemėje, lietuviškoj žemėje. Absoliučiai neįdomu. Ir pastebėjau, kad yra opozicija, kabutėse opozicija, irgi jau nebesidomi šalies vidaus reikalais. Jiems įdomiau ten Trumpą išrinko ar neišrinko, ar ten Bideną, arba tai, kas dedasi Kinijoje. Visi kažkaip jau pasąmonė suprato, kad šitos nedėlės tautelės išnaikinimas eina prie visiškos pabaigos. Labai taip liūdnai aš, aišku, sušnekėjau. Aha, tai o kas, kokias specialybės šitom kardelėm tiktų? Absoliučiai visos, pradedant bet kokią finansinę specialybę. Buhalterė, finansai, bankai, vienas dalykas. Iš kitos pusės geriausia būtų, kad tai būtų vienuolės. Kunigai, vienuoliai. Jie tiesiai susiję su mirtimi. Jie yra tarpininkai tarp gyvų ir mirusiojo pasaulio. Aš atkreipiu tavo dėmesį, kad vaizduotėje pas juos yra Kristaus korta. Jeigu žmogus taiga pasiduotų savo vaizduotės reiškia, šaukimui, kvietimui, nes vaizduoti neką menkesnį turi, neką menkesnį vaidmenį atlieka žmogaus gyvenime negu pasąmonė. Aišku, kad pasąmonė yra galingesnis instinktas, gyvybės instinktas, reiškia, ir siūlas gyvybės, negu kad žmogaus asmeninė vaizduoti. Bet kai kada, kai kuriuom aplinkybėm iš tos dvi sferos žmoguje gali lenktyniauti. Kitų žmonių vaizduoti yra tokia stipri, kad jį gali perdaryti iš tikrųjų žmogų. Galų galia mūsų vaizduotis mūsų veda. Beveik visas mūsų įsivaizdavimas
apie pasaulį, apie Dievą, apie mirtį, apie gyvenimą. Jis yra mūsų vaizduotės padarinys. Mūsų gyvenimas čia yra mūsų vaizduotės padarinys. Ne veltui budistai sako, kad mes tik sapnuojame, kad mes esame, o iš tikrųjų mūsų čia absoliučiai nėra. Mes dabar sapnuojam viens kitą, kad mes šnekamės ir aptarinėjam tokį svarbų simbolį, kaip mirtį, kaip pabaigą. Ir sikiu kaip naują pradžią. Kokia ta nauja pradžia gali būti ir kada ji bus? Čia nemenkas klausimas ir pačiam prognozistui. Čia jau reikia gerai išmanyti tam tikras tam planetų pozicijas ir nesuklysti, neprigazdinti, kad žmogui ateina gyvenimo pabaiga, o ne naujo gyvenimo pradžia. Šitos dvi kortelės, būgnų tūzas ir pikų tūzas ir pikų devintukas, jeigu jau jas išmoksti atskirti ir jų vaidmenį žmogaus gyvenime sugebė tiksliai įvardinti, kitos kortos jau neatrodo tokios sudėtingos ir klaidinančios. Todėl, kada pradedi mokyti šitą simbolių meną, tai pirmiausia reikia išsiaiškinti vienetukų arba tuzų ir devintukų arba pabaigų reikšmę, vaidmenį žmogaus gyvenime, žmogaus likime. Jeigu šitų kortų nesumaišai, interpretuodamas įvykių eigą, tada jau kitos kortos nėra tokios paslaptingos, pasikartosiu. Tai štai. Aha, dar galit dalinti valdančias kortas, kur planetos, tos trys datos. Taip. Parodykit irgi, papasakosit. Dar kartą atsidarysiu. Dar kartą atsidarysiu, jeigu šios kūnos nepamečiau, ne. Kažkuri čia yra šalia pas mane. Atidaryk savo tada gal paveiksliukus. Aš palauksiu jūs. Jūs palauksiu. Arba palauksiu. Aš tada jums pasakysiu. Tiesiog pasakyk iš tikrųjų. Pasislėpė kortelė pas mane kompiuterį. Piktai nešnekėčiau. Na. Atidarinėjau. Sausio 5 tai ožiaragis ir ketveriukė kryžių. Ką jinai duoda šitiems žmonėms? Begalinį užsispyrimą, nesukalbamumą. Ketveriukė kryžių tai yra intrigų meistras. Intrigų. Visur ir visada. Vienas dalykas ir antras dalykas – absoliučiai nesukalbamas žmogus. Priklauso nuo to, kokios jo pažiūros, kokie jo pasaulėžiūra, bet jam tai absoliučiai nesvarbu. Jis vis tiek tikės tik tai tuo, ką jis manosi, mano, kad yra tiesa. Susikalbėti su juo – prieiti tam tikro kompromisu neįmanoma. Įmanoma tik priimti jo tiesą. Čia gal iš to irgi išeina, kad ožiaragis, ar ne? Užsispyrimas. Ne, čia greičiau ne ožiaragis, o greičiau yra ketveriukės kryžių veikimas. Gerai, tada kitai. Galim prie kitos eiti. Ketveriukė kryžių, priminsiu, yra Vytauto Landsbergio kortą. Galbūt dėl to jisai leido savo pasakyti tokią nesąmonę, kad Dalia Grybauskaitė yra Lietuvos Dalia. Tai tada prie vasario trečios einam. Dviejų kebūgnų. Taip. Apsukruolio kortelė. Taip, apsukruolis.
Apsukruolio kortelė, taip, jie yra be galo apsukrus. Turėdami širdžių karalių savo rinkinyje, jie žinoma, kad kur norės, ten pateks, su ko norės, to susikalbės. Jų niekas pagal jų emocijas arba rolę, kurie jie pateikė visuomenį, niekas neįžvelgs jų vidaus. Jie iš visų situacijų išės nugalėtojus. Bet užtat, turėdami šią tą kortelę, jiems yra garantuota puikia aktorius karjera. Tu mane klausė apie profesiją. Tai manau, kad norėdama prirankytumai labai daug puikių aktorių, labai daug puikių aktorių. Tai krikštatėvi ten, kur daina, vaidina Robertas Duvalis. Tai šitas vienas iš jų. Vienas iš jų. Aktorystė. Gaila, kad neparinkai, reiškia, ištraukų iš krikštatėvių. Pririnkau, bet skaidrė. Dar parodysim. Gal dar... ir parodysim. Ir dar aktoriai irgi, Diana Keaton, irgi žymi aktoriai. Žinot, iš tų. Ir kovo pirma. Ir kovo pirma, tai buvo Bartukas, Piku. Piku Bartukas. Piku Bartukas. Melagis, apgavistas, aferistas, aktorius, kriminaliniai kortai. Tu dabar supranti, kur remintis, aš neku apie tai, kad visos tos skirtingom datom gimė devyniukės, jos skirsis savo likimu ir tikslais ir metodais, o jeigu kovo pirmą dieną gimusių kortelį valdant yra Pikų berniukas, vadinasi, mes tiesiai galim ir drąsiai sakyti, mes turim reikalą su aferistu, su apgaviku, vagiu, pačiu įžuliausiu, kokį tik įmanoma įsivaizduoti. Stambaus masto aferistų. Apiplėšimas vyksta. Tai visiškai atitinka tai, ką aš nekėjau. O kokiu tu paveiksliukų pririnkai, kokiu tu žmonių pririnkai? Pririnkau. Dalina. Aš dabar išjungsiu savo šėrą. Išjungiat. Tu dabar parodyk savo paveiksliukus. Matosi? Kol kas tik matau tavo grožį. Paėmė natėlę. Aš susijaudinau čia, ištarėt man, gal pauzę padaryti. Nebesigraibau čia nieko. Kur čia pajungti reikia. Gerai, žiūrim. Matot jau, taip? Taip. Nu, puikiai. Tai nuo pradžio aš čia parodysiu. Tokį paveiksliuką, vat, mes... Pirmai pradžiai aptarėm. Jo, pirmai pradžiai, vat, tas užpakaliukas žavingas, vat, kurį rodo ta panelė, reiškia. Tai mano mama sakydavo labai gerą patarlę, kada tu sakysime aplinkį, ką nors apgaunė, taip toliau, tai sako, pabučiuk mani užpakalį. Ir kas ką besakytų, rodo, kad šitą kortelį devynių kipikų gali elgtis taip, kaip ji nori. Ir visiškai nepaisys, kas apie ją ką šnekės. Gerą ar blogą. Jei tas pats. Tai va čia šitas krikštatėvė. Dievas Duvalis, tai čia visiems kinomanams žinoma, kad yra tikrai puikiai pažįstamas aktorius, veikėjas. Kaip ir Diana Keaton. Tiesa, jinai žavingesnė buvo negu. Taip, čia šitas
sportininkas rodo, tiesiog demonstruoja devynakės pikų beprotišką jėgą ir ištvermę. Sportas, kuris iš tikrųjų, žmonės, kurie sportuoja šitą sportą, tai žinoma, kad ten galimos traumos labai didžiulės, sunkios ir labai pavojingos, kaip tik ir pademonstruoja, kad devynakės pikų jos gali išgyventi net pačiom baisiausiam sąlygom. Jos turi jėgų tam. Ir eina į pergalę be emocijų. Ir eina į pergalę. Labai daug ko nusipelnė. Nu va, dainininkas. Tada apie šią rašytoją žinot? Jūs labai daug žinot rašytojai. Gertrūdo Štain, be Gertrūdo Štain apskritai būtų neįmanoma įsivaizduoti vakarų literatūros. Bet žinoma, čia jau reikia atsisėsti ir peržiūrėti jos knygas, atskirai aptarti jos siužetus. Jie visi buvo labai labai reikšmingi. Moterims istorijai, civilizacijai, kam tik nori. Sakysime, atskirai kalbėti apie Gertrūdą Štain aš nepasiruošęs, bet greičiausia, kad galiu drąsiai pasakyti, reiškia, jinai viena pirmųjų moterų rašytojų įrodžiusi visam pasauliui, kad moteris ne ką prastesnė už vyrus rašytojus, nei protu, nei sugebėjimo prašyti, nei mąstyti, nieko absoliučiai. Šitą draugelio tai aš jau nebeprisimenu, kada jis čia buvo kandidatas į JAV prezidentus ir nieko negaliu pakomentuoti. Kadangi aš į politikus apskritai žiūriu, kaip į... Aš irgi apie politikus, ten labai įvotai. Kaip į lėlės. Todėl man daug įdomesni žmonės, kurie stovi už tų lėlių. Va, o šitą žmogų, kaip aš daug sakiau jau laidos pradžioje, aš labai myliu dėl fantastiškos jo muzikos, jo kompozicijų. Jis ir pats buvo puikus atlikėjas. Mano asmenis prisimimas yra labai paprastas. Kažkada nepriklausomybės pradžioje teko įskristi į Londoną ir aš džiaugiausi sėdėdamas kažkokio Londono prabangaus viešbučio restorane, kuris buvo absoliučiai tušęs. Ir buvo leidžiama Gleno Millerio Mėnesienos sonata, reiškia, kūrinys. Jeigu tu mokėtum greit surasti tą muziką, mes labai greit pabaigtume tą laidą su nuostabia muzikyte. Paleisti? Jo. Kokią užduotį davėt? In the mood? So life? In the mood. Nuostabu. Gyvenimas eina. Nu va. Mes paradoksaliai pabaigim savo laidą. Negirdžiu aš tavo balsiuko.
Nežinau, kodėl tavo garso nesigirdi visiškai.